visus pagavo, ką tik buvo karšta, karšta, kai davė lietus staigiai, bet dvi gal minutės papylė kaip iš kibiro ir vėl ramu. Tai va, o aš kada lietus toks norisi ką nors veikti, užsiimti kom nors, tai vakar per laivą tik tokią dariau dekoraciją, langui dekoraciją naują, nes jau seniai atsibodo, reikia kažką naujo sugalvot. Ir turėjau molio tokio modelino, kaip čia, model clay, modeling clay, va. Ir jisai ore džiūsta pats, jo nereikia kepti. Tai dariausi tokias formeles. Ir tada kabinsiu ant siūlo ir dėsiu ant šakos ir kabinsiu ant lango. Dabar negaliu paimti, nes nudažius, bet vienu žodžiu. Va, tokios. Paskui parodysiu, kaip jau pasikabins, nes dabar liko, kad išdžiūtų. Apvers dar kitą pusę nudažyti ir tada jau galėsiu kabinti ant siūlo ir parodysiu bendrą vaizdą. Na, o dabar turiu tokius formelės moldus. Štai kiaušinis, kristaliukai ir drakoniukas. Ir yra toksai pagrindas, lampa šviečianti, va įsijungs ir švies. O ant jos užsistatys šitas kiaušinis, jame drakoniukas ir kristalai aplinkui bus. Tai štai tokį dabar darysiu. Darbelį turiu štai tokio razino pasiemus. Ir pažiūrėsim, kas gausi. Šitą naudoju pirmą kartą. Reik paskaityti, kaip maišyti, nieko dar nežinau apie jį. Nu va, turiu tokių spalvų epoksi rezinų specialių. Tai paėmiau geltoną dabar, oranžinę, truputį dėjau geltonos ir dabar pamaišysiu su oranžinę ir žiūrėsim, koks gausis drakoniukas. Na va, šiandien jau kita diena, aš po darbo grįžau ir dabar apžiūrinėju, kaip kas gavosi, bet dar yra vietų, kur, nu, nelabai kietai sustingia, tai galvoju, dar dabar neiminėsiu, rytoj gal po darbo išimsiu, pažiūrėsiu, kas čia kaip gavosi ir labai įdomu va šitas drakoniukas bus. Ar įsidės man į tą kiaušinį, tą lempą, kaip čia viskas gausis. Ir dar tokių rūnų va, padariau vakar, nes rezino daug užpyliau su spalva tokia, tai bus va tokie. Tik, tik, tik. Tokių dar padariau. Tai tiek. Labas rytas, žodžiu, keliauju į darbą, kaip senais laikais keliaudavau ir filmuodavau, tai dabar gavau, va, vėl reikia prisiminti senus laikus. Tai žodžiu, keliauju į darbą ir galvoju, jėtus taip išeidama, dabar žiūriu į tą siuntinuką, kur gavau ten tokį irgi dry clay, kaip tą molį, modeliną, dar ten kažką su vazelė, žodžiu, vėl tokie kažkokie rinkinukai. Tai šiandien grįžus iš po darbo parodysiu, išpakuosiu, kad po to galėčiau pasižaisti. Ir labai laukiu išeiginių. Tada nežinau, ar į TikToką įsiu live daryti. Ir paklyjuosiu ten, padarysiu, pasižaisiu su tuo. Ar čia nais YouTube'ai. Nes dabar, kai sugalvau grįžti į YouTube'ą, tai reikia padalinti ir ten, ir į TikToką. Nes kažkaip ir TikToke sėdžiu dažnai, yra su žmonėm, kuriais bendrauju ir irgi laukia, kol kokią nesąmonę padarysiu. Tai va, žodžiu, gerai, tai aš keliauju į darbą, o jums geros dienos ir tolesnės peržiūros. Žiūriu, o koks rūkas šiandien visur ir va, ten matosi baras apdegęs. Jį vis tai ten įlenda, kas nors tai apgriauna, tai ką dabar prieš kelias dienas. Sudegino, vėl stogas nudegė, šiaip aptverta, dabar niekam įeit negalima, nes vaikai lenda, laipioja vis.
Bijo, kad kas gali nukristi. Tai žodžiu, va, sudegino kažkas. Na ką, minu namo, karšta žiauriai, o ryte, kai prisirengus buvau, tai dabar jo nusirengiau viską po apačią, bet vis tiek žiauriai karšta su mėgstiniu, bet kitaip neišeina, nes dirbu tai šaldytuvose, blemba, ir po to, jeigu neapsirengsiu, eidama per karščius, tenai sušalsiu, jo vasara, hujo vata, bet vasara patinka, nes vaikščioti gera, eini, saulė kyla, eini namo jau, vakaras dar, bet dar grįžti, dar dienos yra. Žodžiu, vasara gerai. Vaikštinėti. Nors šiaip tai niekur nesinori vaikštinėti. Norisi namie, kam nors užsiimti, daryti. Su vaikais būti. Jo, vis paskutiniu metu pagalvoju apie darbo pakeitimą jau. Kad kažką susimažinti reikia. Va, žiūriu, mane Edgaras ateina su Bela pasitikti. Bela, ai, kas čia atbėgoj. Nu va, ką tik su Tomu išmoldinom truputį kristaliukų, tik dabar reikės eiti apdildinti, nes visur dar visokie matosi neligumai. Tai va, kokie gavosi, yra ir gražių, jo, yra fainų, gavosi kažkas. Taip, čia tie kiaušiniui kristaliukai eis tokie. Vienas truputį nesigavo, nusikirto, va, dar limpa. Broken, žodžiu, bet toks fainas, va, tikras kristaliukas ir taip. Na ir dabar, va, dar Edgaras Tomas nori šitus išimti. Ir viskas, ai, šitą nori parodyti, jo, fainas gavosi. Tas statomasis. Akmenų. Akmenų jo pritaikysim kur nors. Ir dabar eisiu išpilsiu šitus du rezinus. Rezina ir kitiklį, A ir B. Ir va štai šitam drakoniukui, jau aš jį išmoldinau, suklyjavau ir užrišau gumytėm, kad susiklyjuotų gerai, dėsiu va į šitą... Jo, kiaušinį ir tada užpilsim rezinų ir po to statysis ant šitos lempos pagrindo ir švies mum. Tai tiek.